Pasaka apie išminčių iš kosmoso. Vasišta tęsė. Po visų klaidžiojimų grįžau į savo olą išorinėje erdvėje. Ieškojau savo fizinio kūno, tačiau jo čia nebuvo. Vietoje jo išvydau seną išminčių, sėdintį oloje. Jis buvo paniręs į gilią meditaciją. Sėdėjo lotoso padėtyje, laimingų ir gražių veidų, buvo kupinas ramybės ir taikos. Jo akis buvo užmerktos, jis akivaizdžiai buvo labai toli nuo savo kūno. Neradęs savo kūno, tačiau užtikęs pašalinį išminčių, aš pagalvojau. Tai nebejotinai didis ir išmintingas senolis. Jis, kaip ir aš, atvyko čionai, ieškodamas vienatvės. Gali būti, kad ieškodamas vienatvės kosmose, jis išvydo šią olą. Galbūt jis laukia mane sugrįžtant, tačiau nesulaukė. Išmetė mano kūną ir pats užėmė olą. Na gerai, aš trauksiu savo keliais. Vos tik šitai pagalvojau ir troškimas likti oloje išnyko, ola pradingo, o išminčius kartu su ja. Kai sąvokos bei koncepcijos baigėsi, tai, kas jie sukelia, taip pat išnyksta. Kai dingo mano troškimas pasilikti oloje, išnyko. Iškrito iš orbitos kaip kosminis laivas. Kartu su ja nukrito ir išminčius. Nusekiau paskui juos į žemės erdvę. Išminčius nusileido tą pačią padėtimį ir toje pačioje būsinoje, kurioje buvo sėdėdamas oloje. Pasinėręs į savo praktikas, jis buvo nepavaldus traukos jėgai ir net nepabudo iš meditacijos. Jo kūnas buvo stiprus kaip akmuo ir lengvas kaip pūkelis. Ketindamas gražinti jam sąmonę, virtau milžinišku debesimi, su lietumi ir žaibais. Kai jis atsipeikėjo, paklausiau jo, kur esi, o išminčiau. Ką tu veiki, kas tu? Tu nukritai iš didžiulio aukščio ir nepastebėjai. Kaipgi taip? Keletą akimirkų pamastęs apie praeitį išminčius atsakė. O, dabar tave pažinau, o išminčiau, ir sveikinu tave. Būk geras, atleis man už tai, kad nepasisveikinau su tavimi anksčiau. Juk išminčiai viską visada atleidžia. O išminčiau, aš labai ilgai keliavau po dieviškąją erdvę. Pavargau nuo samsaros. Jeigu visa tai yra sąmonė, ką tuomet vadiname malonumu? Norėdama susikaupti ir nesivaikyti malonumu, įsikūriau kosmose. Visi jutiminiai pojūčiai yra nerealūs ir nėra nepriklausomi nuo sąmonės. Malonumo objektai – nuodų šaltiniai, seksualinės pasitenkinimas – iliuzija. Saldybė vagia saldumą iš to, kas jie mėgaujasi. Visi, kas buvo jų apgauti, prapuola. Gyvenimas trumpas ir pilnas dalykų, atitraukiančių nuo tiesos. Laimė atsitiktinė ir trunka tik akimirką. Čia nėra nieko stabilaus ar nuolatinio. Šis kūnas be galo sukasi šiame gyvenime kaip molinis indas ant žiedžiamojo rato. Mus ištisai apvagė jausmų objektai, tad reikia būti dėmesingiems. Išminčius tęsė. Tai nutiko šiandien. Tai yra mano ir tai yra jo. Užsiėmę panašiomis mintimis, žmonės nepastebi, kaip lekia laikas. Mes daug valgėme ir gėrėme, daug valkiojomės be jokio užsiėmimo ir patyrėme skausmą bei malonumą. Kas mums beliko? Kaip įgyti ramybę? Visi medžiai yra tik mediena, visos būtybės yra tik kūnai, visa žemė yra tik purvas ir molis. Viskas nudažyta skausmo ir nepastovumo spalvomis. Kuo tikėti? Kas mane apgins? Neturtai, nedraugai ir negiminaičiai bei pažįstami. Jie patys yra laiko aukos. Kuo galiu tikėti, kai suprantu, kad šiandien arba rytoj visi turės mirti? Net religiniai ritualai, leidimai ir draudimai pririša žmogų prie šio gyvenimo taip pat neišvengiamai, kaip vanduo teka iš aukštumos į žemumą. Jie tik supainioja žmonės. Tai, kas nerealu, ima atrodyti tikra, kaip be pertraukos pakartotinai suvokiama.
Žmonės tuo save apgaudinėja ir siekia malonumo objektų taip pat neišvengiamai, kaip upė teka savo pabaigos link į vandenyną. Klystantis protas veržiasi malonumus, kaip iš lango paleista strėlė ir niekiek nesidomi tuo, kuo vertėtų pasidomėti. Malonumas tai siaubingas skausmas, turtai nelaimė, jutiminis mėgavimasis tai blogiausia iš visų ligų, o malonumo vaikymasis atgrasus dalykas. Skurdas didžiausias palaiminimas, sielvartas seka paskui laimę, gyvenimas baigėsi mirtimi. O iliuzijos jėga, jutiminiai malonumai blogiau už pačią nuodingiausią gyvatę. Teisybė, kad smagu patirti malonumą, o turtai yra nuostabus dalykas. Tačiau gyvenimas praeina ir visa tai netenka prasmės. Malonumai ir pinigai džiugina tik iš pradžio, paskui neša nelaimės ir sielvartą. Atėjus senatvei, plaukai pražyla, dantis ir visa kita sugenda bei iškrenta ir tik troškimo apetitas nemažėja. Vaikystė ir jaunystė panašios tuo, kad abi labai greitai praeina. Gyvenimas tirpste tirpsta kiekvieną akimirką, o praeities niekada nesugražinsi. Prireikė labai daug laiko, kol patyriau būseną be ego. Dangiškais malonumais nebesidomi, o išminčiau. Aš, kaip ir tu, ieškojau vienatvės. Išvydau šią olą kosmose, nežinodamas, kad ji tavo ir kad į ją dar sugrįšiu. Į tokią galimybę neatkreipiau dėmesio. Tik dabar tai supratau. Tokie dalykai suvokiame intelektu tik tada, kai atkreipi į juos dėmesį. Tuomet žinai praeitį, dabartį ir ateitį, bet ne iki to momento. Tokia yra nedieviško proto prigimtis. Vasišta tęsi. Pasakiau išminčiui. Išgirdęs tavo istoriją, manau, kad turi ir toliau gyventi šioje kosmoso oloje. Kiekvienam gera gyventi įprastoje aplinkoje, kuri visiškai neblaško dėmesio. Mes abu pakilome į erdvę, dar kartą vienas kitam nusilenkėme ir išsiskyrėme. Jis išvyko ten, kur jam norėjosi, o aš nuėjau savais keliais. Rama paklausė, o šventasis, tavo kūnas šioje žemėje suyro, kokiu pavidalu klaidžioji Sidhu pasaulyje? Vasišta atsakė. Kai nuėjau į Indros, dievų karaliaus miestą, turėjau erdvinį kūną, todėl niekas manęs nepažino. Niekas negalėjo manęs paliesti ar sulaikyti. Buvau tarsi nemateriali mintis, įgavusi tyro troškimo pavidalą. Tai būtų galima palyginti su sapno pojūčiais, kai kūnai sapnuojant sukuriami be materialios substancijos. Tas, kuris mano, jog tai neįmanoma, ignoruoja sapnų pojūčius, kurie nekelia abejonių. Todėl jį patį reikėtų ignoruoti. Aš galėjau matyti kitus, ypač turinčius kūną, tačiau jie negalėjo matyti manęs. Rama ir vėl paklausė. Kaip tuomet tas išminčius galėjo tave pamatyti? Vasišta atsakė. O Rama, į mus panašus žmonės geba suvokti ir materializuoti savo troškimus. Mums nenutinka nieko, ko patys nebūtume troškę. Tačiau žmonės įtraukti į pasaulio įvykių sūkurį, akimirksniu pamiršta, kad turi subtiliuosius kūnus. Man nusprendus, tegu šis išminčius mane pamato, jis mane ir išvydo. Žmonės įpratę suvokti pasaulio kaip skirtingus objektus, nepajėgė realizuoti savo troškimų. Tuo tarpu tie, kurie panašus į išminčių, susilpnina savo polinkį skirstyti, todėl geba realizuoti troškimus. Net tarp sitchų arba nušvitusių išminčių savo pastangomis geba pasiekti daugiau tie, kurie yra skaidresnės psichikos. Grįžkime prie istorijos. Aš tarsi vaiduoklis klaidžiau dangaus apylinkėse. Rama paklausė. O šventasis, argi vaiduoklė egzistuoja? Kaip jie atrodo ir ką jie daro? Vasišta atsakė. O Rama, šiame pasaulyje vaiduokliai egzistuoja. Papasakosiu, kas jie ir ką jie veikia. Nėra bejonių, kad tas, kuris neatsako į klausimus, nėra geras mokytojas. Vasišta tęsė.
Kai kurie vaiduokliai turi eterinius kūnus, rankas ir kojas, bei mato žmonės panašius į tave. Kiti gauna gazdinančius šešėlių pavidalus ir traiško žmogiškųjų būtybių kūnus, bei naikina jų protus. Kai kurie žudo žmonės arba jiems kenkia, kai kurie primena rūką, o kiti sapną. Kai kurių kūnai buvo sudaryti tik iš oro. Kai kurių vaiduoklių kūnai tai tiesiog reginčiojo apsigavimas. Jų neįmanoma sugauti, o jie negali sugauti kitų. Jie jaučia šilumą ir šaltį, malonumą ir skausmą, tačiau negali valgyti, gerti arba ką nors paimti. Jie turi troškimų, baimių, neapykantos, pykčio, pavydų. Jie klysta, juos galima apkerėti ir valdyti mantrų, narkotinių medžiagų, praktikų, labdaros, narsos arba doros pagalba. Jeigu esi paniręs į satvą, gali juos išvysti ir sugriebti. Tai taip pat padaroma naudojant specialius magiškus simbolius – mandalas, formulės, mantras ir tam tikroje vietoje, tam tikrų laikų, garbinant tam tikrus objektus. Kai kurių vaiduoklių prigimtis dieviška, jie atrodo kaip dievai. Kiti panašūs į žmonės arba gyvatės. Kai kurie primena šunis arba šakalus ir gyvena kaimuose, miškuose, šuliniuose, pakelėse ir kitose nešvariose vietose. Dabar papasakosiu apie jų kilmę. Vienoje beribėje sąmonėje iškyla sąvoka, kuri virsta individualią sąmonę. Paskui vis labiau ir labiau tankėja ir tampa ego jausmu arba protu, kuris vėliau vadinamas kūrėjų brahma. Visa tai, visas šis pasaulis iškyla ir egzistuoja kaip sąvoka. Todėl yra nerealu. Tu jauti, kad sąvokos turinyje yra kažkas realaus. Tuomet ir sąvokomis apibūdinamas pasaulis atrodo realus. Ta prasme, visi dievai bei kitos būtybės yra realūs. Iš tiesų nėra nei lauko, nei sieklos, nei valstiečio, nei medžio, žinomo kaip kūrinyje arba pasaulis. Tačiau tvėrimo lauko sąvokoje visos šios būtybės egzistuoja. Puikiausios jų – tai dievai, tiesiog puikios – žmonės, o tie, kurie pilni nešvarumų, yra kirminai ir į juos panašus. Tie, kurie nieko neturi, patys yra tušti ir bekūniai, vadinami vaiduokliais. Šis skirtumas – tai ne šiaip kūrėjo brahmos fantazija, tai jų pačių pasirinkimas. Jie tapo tuo, kuo norėjo tapti. Iš tiesų, jie visi tai tik sąmonė, kuri atrodo esanti subtilusis kūnas. Kadangi nuolatinė iliuzija neišsisklaido, susidaro įspūdis, kad jie turi fizinius arba materialius pavidalus. Vaiduokliai egzistuoja įvairiais pavidalais. Jie elgiasi atitinkamai pagal savo prigimtį ir patiria įvairiausius pojūčius. Jie vienas kitą mato ir bendrauja tarsi sapne. Kai kurie, kaip sapno objektai, nebendrauja. Dar yra piktųjų dvasių ir bekūnių būtybių primenančių vaiduoklius. Vaiduokliai susikiria savo pačių neišmanimo tamsos ratą, į kurį negali prasiskverbti net saulės spinduliai. Jie tūno neišmanimo tamsoje, o žinių šviesa yra jų priešas. Vasišta tęsė. Kaip sakiau, klaidžiojau padangėmis, tarytum vaiduoklis ir buvau nematomas. Nors jie visi buvo mano valdžioje, manęs valdyti jie negalėjo. Kartą pagalvojau, galiu išpildyti savo troškimą. Tegu dievai mane pamato. Troškimas akimirksniu išsipildė ir jie mane išvydo. Dievai skirtingai aiškino, kaip aš ten atsidūriau. Tie, kurie manęs nepažinojo, mane, kad pakilau nuo žemės, todėl vadino mane žemiškojų vasištą. Kiti mintijo, kad nusileidau kartu su saulės spinduliais, todėl vadino mane šviesiuoju vasištą. Tie, kurie samprotavo, jog mane atnešė vėjas, vadino mane oro vasištą. O kuriems atrodė, kad pakilau už vandenų, vadino vandens vasištą. Praėjus atitinkamam laikui įgavau fizinį arba materialų kūną. Nemačiau skirtumą tarp fizinio ir subtiliojo kūno. Ir viena ir kita iš tiesų
yra tėra sąmonė. Net čia atrodo, kad aš funkcionuoju šiame kūne ir per jį todėl, kad vyksta šis pokalbis. Išminčius, kuris išsilaisvina dar būdamas gyvas, iš tikrųjų tampa brahmanu ir įgyja eterinį kūną. Tai juo labiau tinka išminčiui, kuris neturi kūno. Jis iš tiesų yra brahmanas. Manyje nėra kitų sąvokų išskyrus brahmaną. Net įsitraukęs į pačius įvairiausius veiksmus, nuolatos suvokiu brahmaną. Kaip miegančiam žmogui negimęs ir bekūnis, sapno objektas yra realus, taip tikras ir materialus man šis yra pasaulis. Taip yra ir su visais pasauliais bei kūriniais, kurie spinduliuoja taip, tarsi būtų tikri ir materialūs, nors niekada nebuvo sukurti. Kadangi mes nuolatos jaučiame eterinį vasištą, jis atsiranda jūsų visų, taip pat ir manajame prote. Todėl atrodo, kad aš sėdžiu čia. Iš tikrųjų visa tai yra grynas niekas. Tik sąvokos atsiradę sutvėrėjo protė. Tokios sąvokos kaip aš ir tu įsitvirtino tavo sąmonėje todėl, kad nemėginai jų tyrinėti. Jeigu tai padarytum, suvoktum jų tikrąją prigimtį. Tuomet jos labai greitai išnyktų. Iš tiesų realybė suvokiama tiesiog skaitant šią knygą. Vasištos joka. Tai visiškai nesunku. Tas, kuris nei kiek nesidomė išsilaisvinimu, yra kirminas, o ne žmogus. Dera kruopščiai tyrinėti išsilaisvinimo palaimą ar neišmanimui būdingą kančią. Studijuodamas vasištos jogą, žmogus pasiekia begalinę ramybę. Išsilaisvinimas suteikia protų vidinę vėsą, ramybę. Tuo tarpu nelaisvė kuria psichologinę įtampą, psichologinį deginantį karštį. Net tai suvokia, žmogus nesiekia išsilaisvinti. Kokie žmonės kvailiai? Tokius žmonės nugali troškimas patenkinti jausmus. Tačiau ir jie, studijuodami šį šventraštį, gali ugdyti išsilaisvinimo siekį. Susirinkimas išsiskirsti. Tai 17 dienos pabaiga. Vasišta tęsi. Pasaka apie akmenį tau leis aiškiai suvokti tiesą. Niekas niekada ir niekur neegzistuoja. Egzistuoja tik brahmanas, kaip brahmano masė be jokio skirstimo. Brahmanas tai sąmonės masė. Ji nepatiria jokių pokyčių. Kosminė būtybė tik šios sąmonės sapno objektas, nesvarbu, ar jis subtilus ar kūniškas. Nėra nei sutvėrėjo brahmos, nei kūrinijos. Nėra nieko išskyrus nedalomą sąmonę. Sapne matoma įvairovė nesukuria įvairovės pačiame miegančiajame. Lygiai taip pat sutvėrimo samprata nepadalina sąmonės. Egzistuoja tik sąmonė, o ne kūrinyje. Žmogus, sapnuojantis kalną, lieka žmogumi, o ne kalnu. Beribė sąmonė tai aš. Visi trys pasauliai – kosminė būtybė ir tu. Kūnas be šios sąmonės yra lavonas. Beribės sąmonės neįmanoma supjaustyti ar sudeginti, taigi ji niekada nesibaigia. Todėl niekas niekada negimsta ir nemiršta. Sąmonė yra žmogus, todėl sakyti, kad šis žmogus mirė, todėl mirė jo sąmonė, yra tas pats, kaip teikti, jog mirus sūnui miršta ir tėvas. Jeigu miršta sąmonė, miršta viskas ir pasaulis lieka tuščias. Orama. Dar niekada ir niekur ši sąmonė nebuvo mirusi. Ir ši kūrinyje nėra tuščia. Akivaizdu, kad visko vidinė esmė, tai yra sąmonė, nekinta. Kai tai suvokiama, ar be gali būti gimimas ir mirtis? Kai suvoki, kad aš esu beribė sąmonė, tavęs nebeliečia gimimas ar mirtis, malonumas ar skausmas. Gaila žmogaus, kuris to nesupranta arba užmiršo. Tų, kurie suvokė, kad aš esu tyras pojūtis arba sąmonė, nepaliečia jokios nelaimės. Jie nebijo nei proto nerimą, nei psichologinių ligų. Kai žmogui jaučia, kad aš esu kūnas, jis pradeda jėgas ir išmintį, o suvokęs, kad aš esu tyra sąmonė, jis jų įgauna. Kai žmogus jaučia, kad aš esu kūnas,
jis praranda jėgas ir išmintį, o suvokęs, kad aš esu tyra sąmonė, jis jų įgauna. Jį aplenkia godumas, išdidumas arba iliuzija. Deja, neišmanėliai yra tie, kurie masto apie kūno mirtį ir dejuoja. Mes mirsime. Kai gyveni suvokdamas, jog aš esu sąmonė, tau net paties galingiausio ginklo smūgis primena gėlės žiedo prisilietimą. Jeigu sąmonė galėtų mirti, žmonės mirtų nesustodami. Prašau, pasakyk man, kodėl dar nenumeriai? Niekas nemiršta. Tik sąmonė žaidžia dviem savokomis. Aš gyvas ir aš miręs. Sąmonė regi ir suvokia samsarą. Šį iliuzinį pasaulį ir sąmonė suvokia išsilaisvinimą. Neprarasdama savo prigimties, jis suvokia malonumus ir skausmą. Kai užsimiršta, jis įtraukia į iliuziją, o suvokusi save, ji išsklaido neišmanimo tamsą. Sąmonė niekada neatsiranda ir nedingsta. Neegzistuoja nieko panašaus į realybę ir nėra nieko, kas būtų vadinama neišmanimu arba iliuzija. Kas buvo sąmonė sugalvota, tai ir egzistuoja būtent sąmonės įsivaizduotų būdu. Vasišta tęsė. Pasaulis yra aukščiausios sąmonės sapnas, todėl jis užpildytas brahmanu ir patiriamas kaip brahmanas. Regimąjį pasaulį arba iliuziją galima suvokti, o aukščiausiai sąmonė lieka nematoma. Todėl iliuziją galima suvokti kaip realią sąmonės vaizduotę. Kita vertus, šis regimybės pasaulis yra tik iliuzija, nors beribė sąmonės realybė lieka nesuprasta. Šitaip iškyla visiškos tuštumos sąvoka. Tai irgi realu. Beribė sąmonė arba iš jos atsiradusi aukščiausiai būtybė neįsitraukia į veiksmą. Pasaulis gimsta dėl nepasireiškusios priežasties – gamtos. Įmanomas ir toks požiūris, nes jį, būtent tokį, galima pajausti. Kiti mano, kad brahmanas neišmanimo būsenoje pasireiškia kaip pasaulis. Vivirvė tamsoje atrodanti kaip gyvatė. Tokia nuomonė taip pat paremta tiesioginiu patyrimu, todėl jie irgi visiškai reali. Teorija, kad visa visata tai tiesiog atomų sankaupa, irgi priimtina. Prie šių žinių arba supratimo prieinama teisingai tyrinėjant. Yra žmonių, teigiančių, kad pasaulis yra tai, ką jie mato. Tas pats principas gali būti pritaikytas ir kitiems pasauliams. Taigi, prieinama išvada, kad šis pasaulis nėra nei realus, nei nerealus, o jo realybė grinai subjektyvi. Yra ir tokių, kurie skelbia, kad realus tik išorinės pasaulis, o jokios kitos realybės nėra. Kadangi šių žmonių pažinimas baigėsi ties riba, kurią pasiekė jų ir kitų žmonių pojūčių patyrimas, tai ir jų tiesa tikra iki tos ribos. Teisūs ir tie, kurie teigia, kad viskas nuolatos kinta, kadangi už tokių nuolatinių pokyčių slypinti jėga yra visagalė. Tikėjimas, kad individuali sąmonė gyvena kūne kaip žvirblis, uždengtas puodeliu, o kūnui mirus jį palieka ir nukeliauja į kitą realybę, taip pat priimtinas, kaip priimtini ir kiti panašus tikėjimai kitose šalyse. Tokie požiūriai yra puoselėjami įvairiose šalyse ir bendruomenėse. Šventieji viską žvelgia vienodai. Pažinusieji realybę žino, kad visko esmė yra beribė sąmonė. Kai kurie žmonės sako, kad gamta reiškiasi natūraliai, be jokio sąmoningo kūrėjo. Nes gamtoje jie mato daugybę nepageidaujamų ir nesąmoningų įvykių, tokių kaip gamtiniai kataklizmai. Šitoks požiūris taip pat yra pagristas. Kita vertus, tikintis vieninteliu kūrėju taip pat yra teisus, o jų protas persmelktas šios visatos jėga. Tie, kurie teigia, kad šis pasaulis egzistuoja kaip ir kiti pasauliai, taip pat neklysta. Jų akimis, žiūrint kelionės į šventas vietas, tam tikri ritualai ir panašiai yra labai svarbus. Pasaulį suvokiantieji kaip tuštumą irgi neklysta,
nes toks požiūris rimtų ir ilgų tyrinėjimų rezultatas. Beribė sąmonė panašiai skaidriausia kristalą. Ji atspindi bet kokią kieno nors apmastomą savoką. Pažinusieji tiesą suvokia, kad beribė sąmonė nėra nei tuščia, nei netuščia. Ji visa gali, tačiau ne tai, ką galima pažinti ar išvysti. Todėl nesvarbu, kokie yra žmogaus įsitikinimai, jų laikydamasis jis nebejotinai pasieks tą patį tikslą, jeigu tik neims žaisti sampratomis ir savokomis kaip žaislais. Žmogui tiesą derėtų tyrinėti draugę su tais, kurie ją pažino. O po to jis turi tvirtai pasitikėti tuo, ką pats suvokė. Niekur nenukrypti ir nesiblaškyti. Vasišta tęsė. Išmintingi yra tie, kurie susipažino su šventrašiais ir atitinkamai elgesi. Dera ieškoti tikrų išminčių draugijos. Daug kas tik šneka apie šventrašius, tačiau tu pasirink būti su tais, kurių elgesys puoselėja bendrą džiaugsmą bei laimę ir nekelia nepasitikėjimo. Kaip vanduo teka žemyn, taip žmonės visada siekia savo gėrio. Reikia tai suprasti ir ieškoti išminčių draugijos. Rama paklausė. Šis pasaulis primena lianą nuo aukščiausios būtybės medžių. Kaip ant jos rasti tuos, kurie išstudijavo praeitį ir ateitį, bei regi amžinąją tiesą? Vasišta atsakė. Kiekvienoje bendruomenėje yra išmintingų žmonių, kurių malonė tai šio pasaulio šviesa. Šiame samsaros vandenyne visi laksto pirmin atgal, tarsi vėjo nešiojama išdžiūvusi žolė. Pamiršę esmę, rojaus gyventojai dega malonumų liepsnose. Klystančius demonus nugali jų priešai, dievai ir nutrenkė juos į pragarą. Dangiškieji muzikantai neįkvėpė išminties kvapo. Pasimetę jie svaiginasi savo pačių muziką. Dangaus gyventojai negerbė išminčių, puoselėdami išsimokslinimą jie yra pilni iš didumo. Pusdieviai laiko save nemirtingais ir giriasi savo vikrumu bei jėga prieš senius ir ligonius. Demonai rakšasai skenda neišmanimi. Vaiduokliams tai rūpi kuo labiau priekabiauti prie žmonių. Pragaro gyventojai yra inertiški ir nesąmoningi. Demonai asūrai labiau primena kirminus, knibždančius žemės urvuose. Kaip jie gali įgyti išmintį? Nes žmonės yra riboti ir smulkmeniški. Domisi tik nereikšmingais dalykais. Jie švaisto laiką trokšdami abejotinų malonumų. Jiems apskritai nerūpi tai, kas būtų išmintinga ir gera. Jie gundosi savo pačių troškimais, alksta garbės ir išklysta iš doros bei išminties kelio. Žmonių klasė vadinama jogais, užsiema juodąją magiją ir, kaip neišsiauklėję žmonės, papuola į girtą tuokliavimo bei apsirėjimo spastus. Tarp dievų yra išsilaisvinusių būtybių – Višnus, Brahma, Rudra ir kiti. Tokių yra ir tarp valdovų – Kašjapa, Narada, Sanat Kumara, tarp demonų – Hiranyakša, Bali, Prahlada ir kiti, tarp Rakšų, Vibhisana, Prahasta, Indrajit, tarp Nagų, Taksaka ir panašiai, ir kitose erdvėse. Išsilaisvinusių yra ne tarp žmonių, tačiau jų ypač mažai. Egzistuoja milijonai būtybių, tačiau išsilaisvinusių labai reta. Vasišta tęsė. Išminčiai, kurie kupini beistriškumo, ir skendė aukščiausioje būsenoje nesunkiai įveikė šventumo priešus, godumą, iliuziją ir panašiai, kurie susilpnėjo išminčio akivaizdoje. Jie nepasiduoda euforijai ar pykčiui, jie niekur neįsitraukia ir nieko neima. Jie nekelia susijaudinimo žmonėms ir šie jiems nesukelia susijaudinimo. Jie nėra ateistai, bet ir neseka aklai tradicinių tikėjimų. Jie net lieka kankinančių praktikų, net jeigu to reikalauja šventrašiai. Jų veiksmus bei elgesi diktuoja sveikas protas, mielumas, jie kupini švelnumo. Jie suminkština visų aplinkinių širdis. Jie nurodo išmintingą kelią ir akimirksniu spontaniškai pamato, kas geriausia tam tikroje situacijoje. Išoriškai jie dirba pačius įvairiausius darbus,
tačiau savyje lieka ramus ir atsipalaidavę. Jiems patinka tyrinėti šventraščių prasme. Jie žino, kas yra kas, kas yra brandi asmenybė ir kas ne. Jie žino, ką priimti, o ko atsisakyti. Jie elgesi pagal situaciją. Jie vengia draudžiamų veiksmų ir mėgaujasi gera draugija. Išminties gilėmis jie apipila tuos, kurie ieško jų draugijos ir mokymo. Jie nusineša žmonių liūdės ir kančias. Jie geri ir švelnus, tačiau jeigu šalių valdovai elgesi žiauriai ir neteisingai, jie sukrečia juos kaip drebanti žemė purto kalnus. Jie godžia liūdinčių žmonės ir didina laimingųjų džiaugsmą. Jie sustabdo kvailą ir neišmanelišką žmonių elgesį. Kai žmonės kenčia nuo nelaimė ir proto sumaišties, išmėginimų ir vargų, išminčiai tampa jų vieninteliu prieglobščiu. Jeigu ieškai nusiraminimo, dera kreiptis į išminčius, juos pažinti galima pagal aukščiau išvardintus požymius. Be išminčių ir šventųjų pagalbos neįmanoma perplaukti šios samsaros vandenynų. Žmogus neturi būti pasyvus ir fatališkai priimti viską, kas vyksta. Net jei išminčius nepasižymi visomis aukščiau minėtomis dorybėmis, vis tiek dera kreiptis į tokį šventąjį, jeigu jis turi bent vieną gerą bruožą, nekreipiant dėmesio visus kitus galimus trūkumus. Vertėtų išmokti pastebėti kitų gerąsias savybės, taip pat ir trūkumus. Reikia stengtis patekti gerų ir išmintingų žmonių būrį. Net jei geras žmogus turi šiokių tokių trūkumų, reikia nukreipti į juos dėmesio ir vis tiek jam tarnauti. Derėtų šalintis tik jo pagrindinių blogųjų polinkių. Jeigu žmogus neįveikia blogųjų polinkių, įsigali pyktis ir nedora. Man pačiam teko stebėti tokius dalykus. Jeigu geras žmogus dėl kokių nors aplinkybių pasako nedoros keliu, iš tikrųjų tai yra didžiulė visos visuomenės netektis ir nelaimė. Reikia atsisakyti visų kitų veiksmų ir atsiduoti šventajam. Tam nėra jokių kliūčių. Tik tai gali žmogui suteikti visą, kas geriausia abiejuose pasauliuose. Niekada nedėra pernelyg nutolti nuo išminčių, nes jie padeda plisti visuotiniam gėriui. Rama paklausė. Mes, žmogiškosios būtybės, turime įvairių būdų kančioms įveikti. O kaipgi kirminai, musės ir medžiai? Vasišta atsakė. Visos būtybės sąmonėje egzistuoja pagal savo prigimtį. Todėl jos turi savų siekių ir troškimų. Žmonės, siekdami gyvendinti savo troškimus, susiduria su nedidelėmis kliūtimis, o štai jų sunkumai yra milžiniški. Kaip ko nors siekia kosminė būtybė, taip elgiasi ir kirminai bei musės, o mažas berniukas tušiai mosuoja kumšteliu. Paukščiai gimsta ir miršta tuštumoje. Net skruzdė turi valgyti ir rūpinti skruzdėlyno reikalais. Maža kambaryje lakiojanti musė savo svarbos jausmu prilygsta milžiniškam garudai, skraidančiam aukštybėse. Aš esu tai ir tai mano savokos nesvetimos nei žmonėms, nei kirminams. Todėl tokios ir pasekmės, akivaizdi kova už būvį. Ir mes ir kirminai kovoja už egzistenciją. Jie irgi myli gyvenimą. Vergo nedomina naujų šalių užkariavimai, o karvės ir kitų gyvūnų nedomina šeimininko reikalai. Jie taip pat patiria malonumą bei skausmą, tačiau neturi sąvokų mano ir tavo. Kai sėkla ir jauna daigelį graužia kirminas, jie jaučia skausmą. Taip pat skauda ir miegančiam žmogui, kai jam įkanda blusa. Ir Indra, dievų karalius ir kirminas, patiria tuos pačius baimės patrauklumo, pasibaigiaurėjimo jausmus, alkį ir geismą, skausmą, malonumą ir kančią, kurie sukelia gimimas ir mirtis. Vienintelis skirtumas yra tai, kad jie skirtingai supranta žodžių reikšmes, elementų prigimti ir būsimių įvykių pranašystės. Medžiai ir nejudantis objektai, pavyzdžiui, akmenys ir panašiai, tarsi miega ir egzistuoja nuolatos jausdami beribę sąmonę. Jie neturi skirstimo sąvokų. Visa tai yra tyra
beribė sąmonė, kuri mano, kad miega akmenyje ir panašiai, kaip anksčiau sukurtame tvirinyje. Todėl tu lieki savimi, o aš savimi. Aukščiausioje sąmonėje nėra malonumo ir skausmo. Visų iliuzijų priežastis yra tik neišmanimas. Kai neišmanimą išsklaido supratimas, regimybė tampa nemateriali. Suvokus regimybės pasaulio tiesą, šis pasaulis baigėsi. Kuo tuomet reikia trokšti ir ko verta siekti? Nurimus bangai vanduo nemiršta, mirus kūnui sąmonė lieka nepakitusi. Tik neišmanantis žmogus atkakliai puoselėja pasaulio sampratą ir patiria ją kaip tikrą. Teisingai suvokus šią tiesą, atsiveria vartai į savęs suvokimą. Šis pasaulis Brahmane pasireiškia taip pat, kaip objektas atsispindi veidrodyje. Nors atrodo, kad atspindys yra pačiame veidrodyje, jo ten nėra. Taip ir pasaulis atrodo, kad jis egzistuoja, tačiau jo nėra. Atrodo, kad pasaulis brandina realius vaisius, nors pats savaime jis yra nerealus. Panašiai eikvojama energija, kai sapnuojasi seksualinio pobūdžio sapnai. Tik pats neišmanėlis tai žino, kodėl jam atrodo, kad pasaulis yra realus. Rama paklausė. O šventasis, yra tokių, kurie mano, kad reikia stengtis gyventi laimingai, kol gyveni, nes mirtis neišvengiama ir kai kūnas bus kremuotas, nieko nebeliks. Koks yra jų kelias iš samsaros kančių? Vasišta atsakė. Kuo vidinis intelektas tvirtai tiki, tik tai jis ir jaučia kaip realų dalyką. Sąmonė yra universali ir nedaloma. Tai, kas vieninga ir vientisa, yra įvairu. Iki sudvėrimo koncepcijos atsiradimo nieko nebuvo, nes daugiau nieko realaus nėra. Tie, kurie nesuvokia šventraščio prašytos realybės, be jokių abejonių yra supančioti neišmanimu. Jie mums nedaugiau naudingi už mirusiuosius. Tiems, kurie suvokia, kad viskas yra tyra sąmonė, Brahmanas, taip pat nereikia mūsų žodžių. Tai, kas sąmonės kūne iškyla kaip realus dalykas, realiai ir patiriama. Taip sukurti visi tiek fiziniai kūnai, tiek ir visa kita. Jeigu žmogus tvirtina, kad sąmonė yra tik jutimo organų pojūčiai, jis kentės nuolatos, visą gyvenimą. Atsiras vienas kitas prieštaraujančių pojūčių. Kaip ir dviejas sklandančios dulkės jos nepakeičia, taip malonumas bei skausmas nepaliečia to, kuris negrįžtamai susiliejo su viena nedaloma beribė sąmonė. Mes nesuvokiame kūno arba asmenybės arba net gyvos. Visa tai yra tyra sąmonė. Todėl mes patiriame bet kokią joje iškylančią sąvoką. Nesvarbu, realu tai ar ne, ją suvokia egzistuojantis kūnas. Nesvarbu, ar sąmonė laikome realia ar nerealia, individas yra tik ji, beribė sąmonė. Tai, kas sąmonė mano esant tikra, tai ir yra tikra. Arba sąmonė yra li taip pat, kaip ir individas ir aš. Tai yra, net materialistai nepaneigia individuo egzistavimo, taigi negali paneigti ir sąmonės egzistavimo. Ši doktrina patvirtina visų šventraščių mokymus. Kai toks supratimas susiteršia, atsiranda iškreiptos doktrinos. Kai neišmanimas dinksta, pasiekiama tai, kas aukščiausia. Net ir neteisingai supratus, tai nenustoja egzistuoti. Jeigu tiesa, kad net suvokus save teisingas supratimas vėl gali išsikreipti, tai nėra vilties išsigelbėti iš kančių. Sąmonė suvokiama kaip realybė. Būtent todėl jo siekia visi išminčiai. Jeigu ją laikysime nerealia, žmogus taps inertiškas, tarsi akmuo. Kai beribė sąmonė miega, atsiranda objektų pojūčiai ir taip susiformuoja šis pasaulis. Todėl tas, kuris laiko šį pasaulį bei pojūčius vienintelė realybė, yra inertiškas ir miegantis. Rama paklausė, o išmintingasis? Yra tokių, kurie mano, kad ši beribė visada egzistuoja visur.
Jie nesupranta, kad tai yra tik sąmonės masė. Jie regi ją įprastai, tačiau nemato, kad ji keičiasi ir juda sunaikinimo link. Kaip tokie žmonės galėtų veikti proto nerimą? Vasišta atsakė. Prieš atsakant į šį klausimą, derėtų paklausti dar vieno dalyko. Ar toks žmogus jaučia, kad materija yra nesunaikinama, o kūnas nemirtingas? Kurgi tuomet kančia? Jeigu kūnas sudarytas iš skirtingų dalių, jis neišvengiamai sunyks. Jeigu žmogus žino, kad esmė yra tikra sąmonė, o ne fizinis kūnas, tai po mirties jo sąmonėje baigėsi ir samsara, iliuzinis pasaulis. Jeigu jis miglotai ir be išminties mąsto apie savo tikrąją prigimtį, jo mąstymą maitina samsara. Tačiau jeigu jis mano, kad sąmonės iš vis nėra, jis plūduriuoja inercijos būsenoje. Jam gali atrodyti, kad realus yra tik kūno pojūčiai. Šitaip įsitikinus atrodo, kad mirtis yra galutinė kančių pabaiga. Tie, kurie netiki sąmonės egzistenciją, palikę kūną tampa inertiškomis substancijomis ir skendi tirštoje neišmanimo tamsoje. Kita vertus, tikintieji šio pasaulio sąlyginiu realumu, kaip sapne, ir toliau jaučia šį regimybės pasaulį. Nesvarbu, šį pasaulį laikome pastovę realybę ar kintančių reiškinių, vis tiek išlieka malonumo ir skausmo pojūčiai. Tie, kurie mano, kad pasaulis yra kintanti, tačiau grinai materiali, nesąmoninga substancija, primena vaikus. Stenkis neturėti su jais reikalų. Sveikink tuos, kurie suvokia tai, kad kūnai egzistuoja sąmonėje, nes jie išmintingi. Tie, kurie mano, kad kūnės lypi intelektas, yra neišmanėliai. Kosminėje erdvėje aukštyn ir žemyn, kartu su individualia sąmonė, tarsi savo kūnu juda tik tyra sąmonė. Kokius ketinimus savyje puoselėja individuali sąmonė, tai ir jaučia. Kaip debesis danguje sukuria paveikslus, o bangos formuojasi vandenino paviršiuje. Taip šie pasauliai iškyla beribėje sąmonėje. Oro pilis tai yra proto vaizdiniai. Joms pastatyti nereikia net palaikančių faktorių, tokių kaip statybinės medžiagos. Tas pats su visata, tai yra tikra sąmonė ir nieko daugiau išskyrus ją. Žmonės, kurie tai suvokia, yra laisvi nuo iliuzijų, prisirišimų ir proto kančių. Jie ir toliau natūraliai veikia pagal susiklošiusias aplinkybės atneštas gyvenimo tiekmės. Vasišta tęsi. Viskas yra vien grina sąmonė. Kas be jos dar gali būti? Kai egzistuoja tik sąmonė, ką derėtų įsigyti ir ko atsisakyti. Kai nėra kito pasirinkimo, patrauklumas ir pasibjaurėjimas yra beprasmiai. Visos žmogiškos būtybės, dievai, pragaro būtybės, kalnai ir judantis objektai yra tik tyra sąmonė. Aš kaip ir tu esu tyra sąmonė. Anksčiau ar vėliau mes mirsime, tačiau sąmonė nedings. Ji neturi objekto, kurį galėtų suvokti, todėl nėra prasmės samprotauti apie vienį ir įvairovę. Net materialistai, kurie tiki fizinio pasaulio realumu, kreipiasi į sąmonę, nes nepaneigia savęs, intelekto arba sąmonės, kuri verčia juos sakyti tai, ką sako. Kai kurie jie vadina brahmanu, savęs suvokimu tuštuma, iliuzijos jėga, tikruoju aš, sąmonės erdvė, šyva, atmanų ir panašiai. Visi šie aprašymai yra sąmonė, kadangi tuo save laikyti gali tik ji. Tai yra intelektas yra visų šių žmonių turinčių skirtingas nuomonės. Tegu mano galūnės išnyksta arba tampa tokios galingos kaip merų kalnas. Kas prarandama ir įgyjama suvokus, kad esu tyra sąmonė. Mano senelis ir kiti mirė, tačiau sąmonė dėl to nedingo. Ji negimė ir nemirė. Ji panašiai į erdvę. Kaip gali mirti dangus? Gimimas ir mirtis vyksta taip pat, kai pasaulis išnyksta, tampa nematomas nakties tamsoje ir pasirodo yra sukuriamas iš naujo saulei patekėjus.
Mirtį reikėtų vertinti kaip džiaugsmingą įvykį, nes žmogus pereina iš vieno kūno į kitą. Tik neišmanėliai liūdi dėl tokių džiaugsmingų įvykių. Arba, jei manai, kad po mirties žmogus net gimsta kitame kūne, vis tiek neturi priežasties liūdėti, nes tokiu atveju mirtis nutraukia gyvenimo ir mirties ligą. Todėl išminčius neliūdi ir nesižavė, nei gyvendamas, nei mirdamas. Nedoram žmogui, kuris suvokia savo nuodėmes, taip pat nėra prasmės bijoti mirties, nes jis kenčia ir čia, ir kitame pasaulyje. Kodėl dejuoji? O, aš mirštu, mirštu, mirštu. Užuot džiugiai šaukęs, aš būsiu, būsiu, būsiu. Nes tai virsta beprasmiais žodžiais, kai suvoki, kad beribė sąmonė yra vienintelė egzistuojanti realybė. Ir dvie egzistuoja erdvėje. Ką reiškia tokie žodžiai kaip gyvenimas ir mirtis? Žinodamas, kad esi tėra sąmonė, valgyk, gerk ir gyvenk be jausmo, tai mano. Tu panašus į dangų. Kaip tavyje gali kilti troškimai? Išmintingas žmogus mėgaujasi tuo, kas tyra, jeigu jam tai savaime atneša gyvenimo upės tėkmė. Jeigu gyvenimo upė plukdo ką nors nešvaraus, išminčius ir dėl to nesijaudina, tarsi kietai mėgotų. Rama paklausė, kuo tampa žmogus suvokęs aukščiausiąją tiesą? Vasišta atsakė, net akmenys jam tampa draugais, o medžiai miške giminaičiais. Jei jis gyvena viduryje girios, gyvūnai tampa jo pažįstamais ir artimaisiais. Karalystė jam atrodo kaip tuščias muilo burbulas. Kančios virsta sėkme. Ir net jeigu jis gyvena karalystėje, jis džiugauja dėl savo nesėkmių. Nedarna tampa harmonija, liūdesys didžiu džiaugsmu. Ir net visa galva pasinėręs intensyvę veiklą, jis jaučia vidinę tylą. Veikloje jis išvelgia visišką neveiklumą. Prabudęs jis tarsi kitai miega. Gyvas jis yra toks pat geras, kaip ir miręs. Jis daro viską ir kartu nedaro nieko. Jis mėgaujasi nepasinerdamas į malonumus. Jis geriausias bet kurio žmogaus draugas. Kitų jis nesigaili, tačiau visus atjaučia. Atrodo, kad jis kažko trokšta, nors nieko nesiekia. Jam įdomu tik tinkamai atlikti savo veiksmus. Atitinkamai pagal situaciją, jis atrodo laimingas arba nelaimingas. Jis neatmeta to, kas natūralu ir atlieka savo vaidmenį šioje gyvenimo dramoje. Jis atjaučia liūdinčius ir džiaugiasi kartu su laimingaisiais, bet nei viena, nei kita neužteršia jo širdies. Rama paklausė. Juk kai kurie gudrus, tačiau neišmanantys žmonės gali apsimesti, kad gyvena tokioje būsenoje, kaip arklys, kuris neturi atitinkamos dvasios, tačiau jo ketinimai geri. Kaip žmogui atskirti tiesą nuo melo? Vasišta atsakė. Nesvarbu, tiesa tai ar ne, jie verti liaupsiu. Tie, kurie iš tikrųjų išmintingi, gyvena taip, tarsi turėtų pačių įvairiausių troškimų ir juokiasi kartu su neišmanėliais. Niekas nejaučia jų vidinės ramybės ir nušvitusios dvasios. Išminčius atpažįsta tik kitas išminčius. Tikrai išmintingas žmogus nedemonstruoja išminties tam, kad aplinkiniai garbintų. Išminčiaus akimis žiūrint tai yra blaškimasis. Trokštų, kad kiekvienas žinotų, koks aš geras ir galėtų mane garbinti. Tokios mintis kyla neišmanėlių, bet neišminčių galvose. Net neišmanėliai, kartodami mantras, gerdami žalius užpilus ir panašiai gali išvystyti tokius gebėjimus kaip levitacija ir panašiai. Pasiryžęs žmogus pastangų dėka pasiekia savo. Nesvarbu, jis nušvitęs ar ne. Būtent ego stengiasi ir įgyja antgamtiškų gebėjimų. Tokie gebėjimai stiprina slaptus polinkius arba proto sąlygotumą. Tačiau nušvitusysis tokiais dalykais nesidomi. Jis pasaulio laiko menka žolele. Jis gyvena be jokių pastangų.
įsitraukia spontaniškus veiksmus ir veikia pagal situaciją. Net dangiški sodai netneša tokios laimės, kaip nušvitusiojo išmintis. Kai jų kūną veikia šaltis, karštis ir panašiai, išminčius įžvelgia taip, lyg tai vyktų su kuo nors kitu. Jis gyvena vardant kitų. Jo širdis kupina atjautos visoms būtybėms. Jis gali gyventi oloje, vienišoje trobelėje ar name, arba nuolatos keliauti. Jis gali būti mokiniu arba mokytoju. Jis gali turėti psichinių galių arba ištisai skendėti samadį. Vasišta tęsi. Tik beribė sąmonė švyti, kaip šis regimybės pasaulis. Kaip jį gali išnykti? Nėra jokios galimybės kam nors egzistuoti už sąmonės ribų. Suirus kūnui sąmonė neišnyksta. Jeigu kas nors teigia, kad kūnui mirus sąmonė dingsta, tai reikėtų to džiaugtis, nes tai reikštų kančių ir samsaros pabaigą. Jeigu kas nors teigia, kad sąmonė egzistuoja tol, kol yra kūnas, kodėlgi tuomet miręs kūnas yra nesąmoningas? Visi šie argumentai neteisingi. Realiai yra vien beribė sąmonė. Ką tik jį užsimano pajausti, tai ir jaučia kaip egzistencija, nes niekas nekliūdo suvokti savyje iškilusių sąvokų. Pasaulis niekada nebuvo sukurtas. Tai, kas egzistuoja, yra beribė sąmonė. Sąmonė pati nori jausti savo ribų neturinčias galimybės. Ji pažįsta save tik suvokusi savo tikrąją prigimtį ir nepažįsta, kai savęs nesuvokia. Todėl ir žinojimas ir neišmanimas yra grina sąmonė, kurioje nėra skirstimo. Dėl to dera labai rimtai stengtis suvokti save. Kai pasineri savo tikrąją prigimtį, gauni viską, kas geriausia abiejuose pasauliuose. Pamiršk bet kokį proto nerimą ir kiekvieną savo gyvenimo akimirką skirk šio šventraščio studijavimui bei supratimui. Nėra bejonių. Kiekvienas įgyja tai, ko siekia ir praranda tai, ką pleidžia. Protas juda iš minties arba neišmanimo link, ta kryptimi, kurią jį nukreipia. Be šio šventraščio neįmanoma pasiekti nieko puikaus nei dabar, nei kada nors vėliau. Norėdama suvokti aukščiausiąją tiesą, turi studijuoti tik šį šventraštį. Ši knyga tau duos daugiau nei tėvas, motina ir draugai kartu sudėjus. Siaubinga liga vadinama samsarba arba prisirišimu prie iliuzinės būties, pagydoma tik save suvokimu ir niekaip kitaip. Tai, kad švaistai savo laiką ir laukia mirties, yra tikra tragedija. Neišmanantys žmonės, kurie siekia turtų ir šlovės, savo tikrą gyvenimą iškeičia į pastangas gauti ir išsaugoti tai, ką įgyjo. Kodėlgi jie neikvoja savo gyvenimo ir laiko tam, kad išstudijuotų šventrašius ir įgytų nemirtingumą? Suvokus save, galima su šaknimis išrauti kančias ir nelaimės. Dieną naktį skelbiu tiesą vardant tavo gerovės. Klausykis ir susivok pats. Jeigu dabar neatsikratysi šios siaubingos ligos, ką darysi po mirties? Joks kitas šventraštis nepadės tau suvokti savo tikrosios prigimties. Tegu savivokos palaima šviečia tau kaip žibintas, tegu jį tave pažadina. Tegu apmoko tave kaip tėvas ir atneša tau laimę kaip žmona. Šis mokymas neskelbė nieko naujo, tačiau čia tiesa prašoma paprastais žodžiais ir paaiškinama per daugybę istorijų ir pasakų. Čia svarbi pati tiesa, o ne tai, kas ją paskelbė ar sudarė knygą. Vasišta tęsi. Nedirėtų bendrauti su tais, kurie dėl neišmanimo ar kvailumo išjuokė knygą arba nesupranta jos vertės. Aš žinau, kas esu ir žinau, kas esate jūs visi. Aš esu tik jūsų pačių sąmonė, kuri čia sėdi, kad jūs išmokytų. Aš nesu nei žmogus, nei dangaus gyventojas, nei dievybė. Esu čia, nes to nusipelnėte. Iš tikrųjų nesu nei viena, nei kita. Šiame pasaulyje
reikia susirasti tinkamą vaistą nuo ligos, vadinamos samsara, iliuziniu pasauliu. Jeigu nesumažės tavo dėmesys objektyviai ir materialiai šio pasaulio būčiai, tikėjimas realia egzistencija arba jo savokomis tik stiprės. Nėra kitų būdų išsilaisvinti iš savęs ribojimo šarvų. Vienintelis tinkamas kelias – silpninti slaptus polinkius, savęs apribojimą, sąlygotumą arba pasaulio egzistencijos idėją. Jeigu objektas egzistuotų, jo egzistencija apibrėžianti savoką būtų natūralus dalykas, tačiau objekto nėra. Be suvokimo šviesos tik atrodo, jog jis egzistuoja. Iliuzinė pasaulio regimybė neturi realios atsiradimo priežasties. Kaip gali nerealumo rezultatas būti realus? Kaip nemateriali dvasinė priežastis gali sukurti materialias pasekmes? Kaip tyroje sąmonėje gali susiformuoti materija? Tai būtų panašu į šešėlio atsiradimą saulėje. Neteisinga sakyti, kad pasaulis yra tiesiog atsitiktinė atomų kombinacija, nes atomai yra inertiški. Pasaulio sukūrimas nėra nemokšiškas veiksmas. Kita vertus, jeigu tai yra intelekto veiksmas, kam jam užsiimti tokiomis beprotiškomis kvailystėmis? Akivaizdu, kad šis pasaulis tai regimybė, o ne reali egzistencija. Mes atrodome egzistuojantis grinoje tuštumoje, erdvėje panašiai kaip sapno objektai. Pasaulis tai yra sąmonė. Tarp jų pasaulio ir beribės sąmonės nėra jokio skirtumo. Tai vienis, išreikštas dviejomis savokomis kaip vėjas ir oro judėjimas. Beribės sąmonė plus regimybė tai vadinama pasauliu. Pasaulis be savo formos regimybės yra beribės sąmonė. Regimybė yra iliuzinė, o iliuzija neegzistuoja. Kaip sąmonė sukuria miegančiojo sapnų vaizdinius, taip sukuria ir pasaulio regimybė budrumo būsenoje. Ir viena ir kita sudaryta iš tos pačios medžiagos. Kur tuomet slypi kūno realybė, net jeigu tai yra Brahmos kūnas? Jis, Brahma, iškilo kaip pirmas sąmonės sapno objektas. Egzistuoja tik Brahmanas, nėra net kosminės būtybės. Visa tai jaučiama ilgą laiką, todėl atrodo, jog tai realu. Tačiau tai, kas nerealu, yra nerealu, net jeigu ilgai buvo jaučiama. Materiali regimybė nuo kūrėjo Brahmos iki akmens yra nereali. Kaip nerealūs visi sapne matomi objektai, nors ir atrodo, kad jie turi formą. Tad pasakyk man, kas yra materiali egzistencija ir kas yra objektas šiame iliuzinėme pasaulyje? Kas tai yra? Kas yra vienis? Kas yra įvairovė? Kas aš? Kas yra būties objektų koncepcija? Kas yra savokos ir savęs apribojimas arba psichologinės sąlygotumas, kuris puoselėja pasaulio egzistavimo idėją? Kur jie? Jų nėra. Suvok tai ir pasinerk į nirvanos būseną. Vasišta tęsė. Subtilus garso virpesiai suformuoja erdvę, o subtilus taktiliniai virpesiai sukuria orą, jutrinti sukelia karštį arba ugnies elemento atsiradimą. Kai užgęsta ugnis, lieka vanduo. Kai viskas susijungia, susikuria žemė. Visa tai tik subtilių beformių virpesių žaidimas. Kaipgi atsiranda forma? Ilgai medituodama supranti, kad formas kuria sąmonė. Kodėl nesupratus šios tiesos pačioje pradžioje? Nei kūniškieji elementai, nei formos iš tikro neegzistuoja. Jie atsiranda kaip sapne. Kaip pavidalai iškyla sapnuose, taip jie atsiranda ir budrumo būsenoje. Kai tai suvoki, išsilaisvini. Ar kūnas ir toliau egzistuoja, ar jo egzistencija pasibaigia, kančių nebėra? Nei prabudus, nei sapnuojant realaus pasaulio nėra. Sąmonė patiria save, o šis patyrimas vadinamas pasauliu. Kai pasaulis, kurį regi sapne, yra niekas, taip yra
niekas ir pasaulis, matomas budrumo būsenoje. Kaip vienas miegantis žmogus negali regėti šalia miegančiojo sapnų, taip yra nepažini ir vieno žmogaus pasaulėjauta kitam. Sapte nevaisinga moteris gali pamatyti savo sūnų. Atrodo, kad nutiko tai, kas budrumo būsenoje yra neįmanoma. Nerealybė atrodo reali. Tai, kas iš tikrųjų nebuvo patirta, atrodo kaip realus pojūtis. Juk sapne galima išvysti ir savo paties laidotuvės. Kai žmogus sapnuoja, kad krenta duobėn, ta duobė jam tampa lova. Akinančioje šviesoje nieko nesimato. Ji primena tamsą. Sapne mėgantysis miršta, palikdamas savo giminaičius. Vėliau jis pabunda ir gyvenimas sapnas ir mirtis nutrūksta. Lygiai taip pat numiršta žmogus, šiame gyvenime ganėtinai ilgai jautęs laimė ir liūdės. Mėgantieji pažadina tam, kad jis pajaustų kitą sapną, vadinamą pasauliu. Sapnuodamas jis nesuvokia, kad ankstesnysis sapnas buvo nerealus. Panašiai žmonės neprisimena praeitų gyvenimų, todėl dabartinį gyvenimą laiko vieninteliu egzistuojančiu. Sakoma, kad mėgantysis prabunda, kai jo sapnas pasibaigia. Taip pat žmogus gyvenantis ir mirštantis šiame pasaulyje prabunda kažkur kitur. Sapno ir prabudimo skirtumas yra grinai atsitiktinis ir viena ir kita paremta vienintelė beribė sąmonės realybė. Visi judantis ir nejudantis objektai yra tik tyra sąmonė. Kai joje iškyla iliuzinė atskirimo samprata, sąmonė tampa tuo, kas vadinama pasauliu. Puodelis yra molis. Kai nėra molio, nėra ir puodelio. Visi objektai yra grina sąmonė. Jeigu jos nėra, neegzistuoja niekas. Vanduo yra takus. Atėmus takumą, tai jau nebe vanduo. Kas yra sausas vanduo? Taip pat ir sąmonė. Viskas yra tyra sąmonė. Ja pašalinus, nieko nebelieka. Vasišta tęsė. Patogumo dėliai vieną ir tą patį reiškinį žmonės vadina skirtingais vardais. Budrumas ir sapnas yra vienas ir tas pats, kaip dvi vandens stiklinės. Tai, kas juos jungia, yra jų bendras pagrindas, tai yra sąmonė. Medžio prigimtis, kuri per šaknis sugeria syvus ir egzistuoja, yra tyra sąmonė. Panašiai, kai troškimai nurimsta, o protas yra visiškai ramus, tai ir yra tyra sąmonė. Prieš užmigdamas sveikas žmogus, kai jo protas išsilaisvina iš objektyvių sąvokų, patiria tyros sąmonės akimirką. Ta prigimtis, kuris lypi žolėse ir augaluose, savaime augančiuose bei jausmo tai mano, yra tyra sąmonė. Prigimtis to žmogaus, kuris nekuria koncepcijų, tačiau nėra miręs, kurio esybė tyra ir skaidri kaip žiemos dangus, yra tyra sąmonė. Grina medžių ir akmenų, egzistuojančių taip, kaip buvo sukurti būtis, taip pat ir būtybių protas, yra grina sąmonė. Tai, kur egzistuoja visi objektai bei būtybės, iš ko jos iškyla, kas yra viskas viskame, yra tyra sąmonė. Pasibaigus sapnui, sugrįžta pasaulio regimybė. Pasibaigus jai, atsiveria grina sąmonė. Šis niekas, kuris lieka atmetus visus, nei tas, nei anas, yra tyra sąmonė. Visa visata, tokia, kokia buvo ir kokia yra, tai tyra sąmonė. Net kai suvokiame formas ir suprantame sąvokas bei koncepcijas, egzistuoja tik beribė sąmonė. Mėgantis žmogus, kuris yra prabudęs, net ir suvokdamas pojūčio objektus, jaučiasi laisvės nuo sąlygotumo. Žinodamas, kad viskas yra tyra sąmonė, elgis taip pat. Viduje išlikdamas tylus kaip akmuo, kalbėk, vaikščiok, gerk ir imk. Šis pasaulis iš vis nebuvo sukurtas, nes nebuvo priežasties jam atsirasti,
o be jos negali būti ir pasekmės. Sąmonė išlieka sąmonė be jokių pakeitimų. Kai sąmonėje tęsiasi jai būdingų galimybių patyrimas, tai pasireiškia kaip šis pasaulis. Taigi šis objektyvusis pasaulis nebuvo sukurtas, neegzistuoja ir nebus sukurtas. Todėl jis niekada nesugrius, nes kaipgi gali pradingti tai, ko nėra. Kas atrodo kaip tikra egzistencija, iš tiesų tai yra sąmonės atspindys joje pačioje. Kadangi dualumas neegzistuoja, nėra nei atspindžio, nei regimybės. Kas žino, ar tai, kas yra realu ar nerealu? Kas, išskyrus paties žmogaus sąmonė, žino, kaip ir kodėl jis regi sapnus, arba kas yra jo sapnai? Sutvėrėjas ir visi objektai tai tyra sąmonė. Kai tai suvokiama, tai vadinama brahmanu, o kai nesuvokiama, iliuzija, maja arba neišmanimu. Tik beribė sąmonė pažįsta save. Aš esu kalnas, aš esu rudra, aš vandenynas ir aš esu kosminė būtybė. Tai lyg sapnuojantis žmogus, kuris mano, kad sapne regėti objektai egzistuoja iš tiesų. Visi išoriniai objektai atsispindi pačios sąmonės veidrodyje. Tai galima greitai suvokti, jeigu yra studijuojama. Kai šis klausimas ištiriamas, tikroji objektų prigimtis regima kaip tikra tyra sąmonė.